Prie Pilaitės ežero prisiglaudęs, o kitapus Verknės upės juosimas Aukštadvario piliakalnis mena šlovingus jotvingių laikus. Šiandien jis laukia įspūdingais vaizdais pasigėrėti ir praeities dvasios pasisemti atvykstančių lankytojų. Dar visai neseniai dosnią duoklę piliakalnis atidavė archeologiniams tyrinėjimams, atverdamas savo gelmes. Jų dėka šiandieną žinome apie pirmosius gyventojus čia įsikūrusius dar kelis amžius prieš Kristų. Aukštadvario piliakalnio papėdėje aptiktos senovinės gyvenvietės liekanos rasta beveik 2000 radinių iš įvairių laikotarpių, bylojančių apie čia virusį gyvenimą – papuošalų, įrankių, ginklų, keramikos dirbinių. Ilgus šimtmečius gyvenę piliakalnio aikštelėje žmonės ėmė kurtis ir šalia jo. Gyvenvietei plėstis palankės sąlygas sudarė pro šalį Verknės upe ir Nemunu ėjęs vienas pagrindinių kelių. Be abejo, vėliau jis parūpo ir kryžiuočiams, pro Aukštadvarį traukusiems į Vilnių ir Trakus, todėl čia dažnai švilpė strėlės ir liejosi kraujas. 14 amžiuje Aukštadvario piliakalnio gyventojai gerokai persitvarkė. Į šlaitus pildami žemes smarkiai išplėtė aikštelę, paaukštino pylimą, papėdėje iškasė gilų gynybinį griovį. Šiuo laikotarpiu ant piliakalnio stovėjusi Navos pilis buvo vienas svarbiausių gynybinių įtvirtinimų pietų Lietuvoje. 1381 metais pilis neatlaikė kryžiuočių puolimo ir buvo sudeginta. Ta mums liūdna proga kryžiuočių kronininko Vygando Magdeburgiečio pirmąsyk paminėta rašytiniuose šaltiniuose. Smagiau, kad lietuviai ją itin greit atstatė ir jau kitais metais pilis vėl buvo minima rankraščiuose. Tikslesni duomenys apie Aukštadvarį mus pasiekė jau iš 15 amžiaus Lietuvos metrikos. Tuomet ant piliakalnio įsikūręs medinis dvaras ir aplink besidriekiančios žemės priklausė Lietuvos didiesiems kunigaikščiams – Andriui Dorogobuiskiui, vėliau Goštautui. 16 amžiaus pirmoje pusėje didelis ir turtingas Aukštadvario dvaras ėjo iš rankų į rankas. Galiausiai karalius Žygimantas Senasis padovanojo jį iš Maskvos pabėgusiam rusų didikui Ivanui Vasilijui Leckiui. Jo palikuonis šeimininkavo mieste daugybę metų ir paliko čia žymų pėdsaką. Manoma, būtent Leckio pastangomis Aukštadvariui buvo suteikta miestelio privilegija rengti turgus, kurie gyventojams duodavo papildomų pajamų. Rusų kilmės Lietuvos patriotų Leckių giminė 1629 metais fundavo mūrinės Šventojo Dominyko bažnyčios statybas senosios medinės bažnyčios vietoje ir įsteigė domininkonų vienuolyną. Caro laikais katalikų bažnyčia buvo paversta pravoslavų cerkve, o vienuolynas kareivinėmis. Gerokai vėliau sovietmečių pastatams teko patirti ir sandėlių dalią. Šiandieninė Kristaus atsimainymo bažnyčia pastatyta tik 20-ojo amžiaus pradžioje, prižiūrint dar nuo 19 amžiaus Aukštadvario dvarą, miestelį ir aplinkinius kaimus valdžiusiems dvarininkams Malevskiams. Beje, pas juos paviešėti atvyko poetas Adomas Mickevičius, kurio vardu ir šiandien vadinamas vienas dvaro parko ąžuolas. Inžinieriaus Bronislavo Malevskio iniciatyva Aukštadvaryje iškastose 16 tvenkinių įkurtas pelningas upėtakių auginimo ūkis, garsėjęs visoje carinėje Rusijoje ir tiekęs lietuvišką žuvį net caro stalui Peterburge. Ne veltui ir šiandieninėme Aukštadvario herbe puikuojasi du šokantys upėtakiai. Lankydamiesi Aukštadvaryje būtinai apžiūrėkite ir kitas jo apylinkių gamtinės bei istorinės garsenybės. Užlipkite į Kartuvių kalną, užsukite į legendomis apipintą Velnio duobę, vieną iš 100 lankomiausių Europos gamtos paminklų. Atsigerkite iš Verknės šaltinio. Sakoma, jis ne tik malšina troškulį, bet ir gydo. Ežeringas, kalvotas kraštas apipintas padavimais ir nusakstytas istoriniais paminklais. Laukia jūsų ir žiemą, ir vasarą.